Ne? Po, po, dabar aš tą patarą. Tai papaptėsiu užsipapaptu. Tu va papataipajo. O man labai per akiupio. Va, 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 va. Ne? Po, po, dabar aš tą patarą. Tai papaptėsiu užsipapaptu. Tu va papataipajo. O man labai per akiupio. Va, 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 va. Ne? Po, po, dabar aš tą patarą. Tai papaptėsiu užsipapaptu. Tu va papataipajo. O man labai per akiupio. Va. Va, va, va. Ne? Po, po, dabar aš tą patarą. Tai papaptėsiu užsipapaptu. Tu va papataipajo. O man labai per akiupio. Va. Va, va, va. Ne? Po, po, dabar aš tą patarą. Tai papaptėsiu užsipapaptu. Tu va papataipajo. O man labai per akiupio. Va. Va, va, va. Ne? Po, po, dabar aš tą patarą. Tai papaptėsiu užsipapaptu. Tu va papataipajo. O man labai per akiupio. Va. Va, va, va. Ne? Po, po, dabar aš tą patarą. Tai... Ne? Po, po, dabar aš tą patarą. Tai papaptėsiu užsipapaptu.